divã, mamãe, só olho. E na divã? Mexe a divã. Cadê? Amo! Gera aí. O nome dele que é médio, o médio. O que não diz médio dele que é aquilo, a mescla. Não estou olhando, cadê? Quer ser o seu nome? E Raquel, ei, não. Mamas, como que você se engajou? Ты ты сгрыл, как ты шли, ты кишь блоку. Маты, Ардори вальгит. Не, а что я еще лобы их слабел? Ко? Ты его слабел в виском посаде. Малька, че я на нем буду туалетаться. Пойду постатись. Ну, туалетя, посистати! Уля, постати-то! Е! Zombi, nors tik vieną mačiau. Aš žinau, aš žinau, kaip tu spėgi, aš į pilną sklandą mačiau. Mums reikia ginklų, einam gaminti. TNT! Kas ten? Jonu, vaikučiai, aš jau čia 20 metų, ką? Jau slėpiuosi nuo zombių. Ką ten tave išlaisvinti, ar ką, nežinau aš. Jau, Mikai, žiūrėk, prisidažiau plaukus ir ginklų pagaminau. Ir matau plaukai, tau užaugo. Nu, žodžiu, gerai. Ai, ir imk medinį kartą tam. Gerai. Gerai. Matai ten tokį šmogutį, kažkokį senuką. Tai jis prašo, kad mes jį išlaisvintume. Tai gali išlaisvinti. Tai ką, jūs mane išlaisvinsit ar ne? Nu, einam pas jį, gerai? Kas tu, koks tavo vardas? Koks tavo vardas? Mano vardas Eimis. Jūsų? Aš... Tai tu senas ar ką? Taip, senas. Ką tu čia reikia? Aš nuo zombių slepiuosi jau 26 metus. Ja? Taip. Turi ginklų? Turiu va kažkokį peilį pasigaminęs. Iš ko tu maitinais? Ai, zombių mėsą valgai. Geras. Skanu buvo? Labai. Labai, ne? Bėk tu! Įdomu, kaip eimis.
Kur einis? Kur jis? Kodėl man? Nieko nematai. O kas čia? Mėly idiotai. Aš, kaip jūs nesupratot, kad galėjot vietoj namo pasistatyti valtį. Aš tą supratau, kol jūs mėgot, pasistačiau. Bandžiau jūs pažalinti, bet jūs labai ilgai mėgojat. Nepasilgsiu, einis. Jis mus paliko. Zombinė! Ir tai? Aš tikėjausi, kad miškai jūs. Ai... Noriu valgyti. Eina, valgyti. Eina, mane paliekai. Lama, tris dienas vaikščiau. Kažką matei. Mačiau tarakoną. Eik tu jų ir valgyti. Aš geriau paieškosiu žuvies. Skaniai pavalgėm. Kaip manai, lasim grybų? O, čia kiek daug. Aš jūs noriu nužudyti, bet jūs nežudyti. Oi, aš to negirdėjau. Nežudyk. Nežudysi tave. Kiek jūs čia laiko? Mes kelias dienas. Nu, jau savaitė. Nes prieš dvi dienas visam pasauliu prasidėjo baisu. Tipo zombių apokalipsė? Kas jie zombiai? Nu, tie, kurie čia vaikščia. Tars mes numirėdžiai? Ja, ja. A kur tu matai baisu, mūsų kokie baisu vyksta? Zombiai, šitai kuris. Na, tai ką tik mes tu pasakėme apie zombius? Kaip tu gali dabar? Tai aš dabar sakau zombiai, kad jūs suprasit. Na, tai žodžiu, imkit grybų. Apala! Taip jau mane visi galima pasigėti. Lepa, gerai, kad aš puikiai mokiu. Ir nebevalgysim tu tavo tarakomą. Pamiršk tarakomus. Ir jokių avių. Nėra kiaulė, nėra karvė. Jokių gyvūnų. Nu, ką nori pasakyti? O tai jau galai skanus? Tu durnas! Tu durnas! Tu valgai žolę? Ne. Aš irgi ne. Nu, bėgam, kepti skrybą. O tai nebevalgysim? Sakė, jo palauk, bet nemanau, kad jis grįž. Maždaug, aš mes abu pramiegojame tas dvi valandas. Nes jis buvo šartui keistas sąmonas. Mes buvom, ir tu jame buvai, mes buvom saloj, ir ten buvo Gabrielius ir mus puolė zombiai. Aš irgi tokį patį sapnavau sapną. Ar pas tai buvo kiptas Eimis, vagis, namų grįvės? Taip, taip. Kodėl tik aš kaip jis sapnė? Girdžiu, jis kaip zombi ar žgėbo. Taip jie tapo didingais zombių medžiotais. Nužudė daug zombių. Beveik visus.